Labas rytas, Roberta, pasakyk labas. Hei. Mes šiandien su Roberta leidžiamės į nuotykį ir važiuojam į Londoną pačios. Niekada nebuvom, nežinom viskas kaip vyks, bet mums reikia nuvykti į Lietuvos ambasadą. Ir aš noriu pasiimti jūs kartu dėl to, kad pažiūrėsim į Londoną, pažiūrėsim į traukinius, pažiūrėsim į kelionę, pažiūrėsim, ar mums netiks kokių nors kuriozų. Kaip pavyzdžiui, kad dabar mes nežinom, ar mes spėsim į traukinį. Prasme, spėsim, bet žinot, kaip tam būna. Kaip ir sakiau, labai nedaug truko, kad pavaluotumėm. Dabar jau viskas bus gerai, jau matom, bet... Pagaliau įstrankiu fotiką. Šiuo metu su Roberta esam traukiny. Manau, kaip to manau. Stovim kaip kokias berietės. Nu, aš sėdžiu. Mes jau su Roberta pasikeitinėjom. Ir taip yra dėl to, kad mes negalim su vežimu praeit tolyn. O čia, kur priority seating, tai sėdi kažkas vyras. Kurį mes kurie įvairias istorijas ir įsivaizduojam, kaip jo gyvenimas vyktų ir koks būtų jos storylainas, jeigu jisai būtų filmo herojus. Žodžiu, pasakys man dalykas darom svarbu. Bet iš tikrųjų jau nedaug liko, tai jau būsim Londone ir tuomet žiūrėsim, ką matysim toliau. Atvažiavom, Roberta daro milkšeiką. Ką tik man liepia varyti tarp platformų į 9.75 ir plotis sieną. Kas žino, tai žino, kas nežino, tai sorry. Čia mano sesija, jinai išprotėjusi. Ką? Jei į tulkį ir nenuėjai? Gerai, viskas. Einam... Lift. Ok, einam prie lift. Aš ką tik išėjau pro duris. Ir sakau, wow, koks Londonas, kaip filme. Bet iš tikrųjų taip ir jaučiuosi. Žodžiu, važiuojam su metro. Garsas beprotiškas. Vaikas dar neverkia, kas yra labai keista. Ir važiuojam iki Oxford Circus. Atvažiavom į ten, kur mums reikia. Turėjom kelis persėdimus. Vieną kartą biškiniai tą pasinaužiavom, bet tik vienas hotelis, tada supratom, kad blogai. Čia tiek žmonių, čia toks skubėjimas. Čia jau 3 žmonės papadės. Gerai, šitą neįdėsim. Viskas, sutvarkėm visus reikalus. Dabar aš esu užgaibę vežiotoja. Roberta kalba su mama, nes šiandien yra mūsų mamos gimtadienis. Ir dabar varom iki Big Beno, kuris, kiek žinau, yra apstatytas ten visokiais dalykais. Grožimės Londoną ir eisim kažkur pavalgyti, kažką darysim, nežinau. Bet šiuo metu mūsų tikslas yra Big Benas. Mano GPS'as telefone mane veda iki Big Beno, tai veda ir jūs tada. Mūsų Big Benas, mes žinojom, kad jis tiek apstatytas, bet jis tiek norėjom matyti, bet jis tiek labai juokinga. Sakėm, kad nu, jau stovi, nežinai kiek šimtmečio, viskas normaliai, o tada, vat, kai mes atvažiuojam, nu, tai va. Į metalą galim pasižiūrėti. Va, bėgikai bėga. Eina viskas mašinas. Va, Laura eina filmuoja, nedarykit taip. Va. Viskas, einam valgyti ieškoti. Pasižiūrėkit, kaip čia gražu. Tiesiog mes dabar glūdinėjom aplinkui. Ieškam vienos metro stotelės ir tuomet varysim į link stoties, iš kurios mums reikės išvažiuoti. Bet prieš tai dar visą pasivaikysim į miestą ir parodysim kitų vaizdų, kurie turbūt daug kam iš jūsų yra įprasti, nes aš dažnai buvo Londone arba gyvenat kažkur čia Anglijoje. Bet man tai čia labai labai gražu. Kadangi dar turim labai daug laiko, tai užėjome tokį parkelį pasėdėt, paramint truputį mažylę ir tiesiog pasižvalgyt. Žiauri faina žmonės susėdė, patavoja, kažką čia nulaipina tokiam gražiam parke. Dabar jau tikrai Londone jaučiuosi pabuvus, nes matau voverę. O voverės ir Londonas, tai man atrodo, neskiriami dalykai, tai aš jau pabuvau Londone. Mažyta! Pabuvom parke, pasivaikščiam, pamaitinom mažylę, pailsėm. A dabar einam į vieną metro stotį, kurio čia yra šalia. Ir važiuosim iki Liverpoolio station. Ir tada... Tenais dar turėsim truputį laiko iki savo traukinio namo. Tai tenais pasivaikštinėsim, mačiau, kad yra knygynas, noriu pasižiūrėti vienas knygos. Jeigu rasi, būtinai jam parodysim. Jinai vienasi How to break up your phone in 30 days. Tai man visai reikalingas dalykas, jeigu bus kažkas naudingo ir rasi, aš ją tai pasidalinsiu ir su jumis. O dabar einam ieškoti savo metro. Ir tikėkime, kad vėl ne į tą pusę nenukeliausim. Sėdim, geriam savo soy lattes. Mano sesė truputį išprotėjo. Bet nieko tokio. Išgersiu kavą, nueisiu į knygyną,
pasižiūrėsiu žurnalų ir ar yra ta knyga, kurią aš noriu nusipirkti. Ir jau eisim link traukinio. Labai faina diena. Tikiuosi, kad ir jums buvo įdomu truputį pasibėt Londoną. jo, jeigu kas... Palauk, parodysiu aš jums beidį tuoj. Beidį! Ką kukų? Elisa! Tačiau, kai mano kavą išpyliai. Nedaug truko, kad Robertas kavą išpilčiau. Baby! Tai va, o kol dar laukiu ir kol dar prisijungsiu prie jūsų, papasakot komentaruose, kas iš jūsų esat buvę Londone. Nebejoju, kad labai daug iš jūsų ir kad nemažai jūsų turėtume ten ir gyventi, tai pasikalbam komentaruose, parašykit savo mėgstamas vietas Londone, jeigu jų turite ir panašiai. Mums labai patiko, truputį gazino tas žmonių kiekis ir srautas ir greitis, bet aš įsivaizduoju, kad jeigu tarkim būtume be baby, būtų dar visiškai kitaip. Arba tiesiog niekur neskubėtumėm, neturėtumėm nieko padaryti, o tiesiog būtumėm, tada irgi būtų kitaip. Tai va, man čia pritarienai. Tai šita, tai va, taip va. Tai parašykit dėl Londono. Parašykit dėl Londono, kas čia gyvenat, parašykit savo mėgstamas vietas, parašykit, kas buvo, ar patiko, ar nepatiko, ar panašiai. O dabar aš noriu pabaigti savo kvytikę. Ir vėl susitikiu man soliuko, tik šį kartą ant kito. Ne, iš tikrųjų buvau knyginė. Neradau tos knygos, tikiuosi, kad ir tai oro uoste rasi, nes aš taip iš Amazono. Palau, jeigu šiandien nusisakyčiau iš Amazono, atsiųstu kada. Tai gal iš Amazono reikia, žodžiu. Man reikia labai tos knygos, aš labai tos knygos noriu. Amazon. Viskas, dabar laukiam, kada paskelbsim mūsų traukinį ir varysim į Ipswichą. Ir viskas tada bus. Viskas, draugai, mano telefonas to išsikraujas, tačiau mes jau grįžom namo. Esam labai pavargusios, tačiau... Buvo labai faina, tikiuosi, kad ir jums patiko su mumis apsilankyti Londone. Ir kaip ir sakiau, labai laukiu jūsų pasisakymų ir atsiliepimų, kas jums patinka labiausiai Londone, kas jums patiko ar nepatiko. Ir panašiai, pasikalbam apie keliones. Viskas, iki.